Suvalkuose lankėsi Lietuvos Respublikos premjeras. Vasario 10 dieną Suvalkuose lankėsi Lietuvos Respublikos delegacija, kuriai vadovavo ministras pirmininkas Saulius Skvernelis. Jis susitiko atsakyti į kelis portalo punskas.pl klausimus. Paskutinį kartą mes kalbėjomės prieš pusę metų. Tada jūs gana optimistiškai buvote nusiteikęs dėl Suvalkų kultūros ir švietimo centro. Gal po tos pusės metų paaiškėjo kas nors daugiau? Gal galite papasakoti, kas jau sutarta su Lenkų valdžia, su Suvalkų prezidentu? Aš manau, kad iki šių metų pabaigos mes tikrai turėsim sprendimą ar pastatą, ar tai bus perduota ilgalaikiai nuomai, ar įsigysime nuosavybės teisę, bet manau, šie metai bus tie metai, kada mes turėsim sprendimą dėl kultūros centro. Ir manau, net nebejoju, kad taip pat yra didelė viltis, kad rugsėjo pirmą dieną turėsim vieną grupę lietuviškai kalbančių vaikų darželyje. Labai smagu. Gegužės mėnesį vyks referendumas dėl dvigubos pilietybės. Daliai Lietuvos emigracijos ta dviguba pilietybė bus išsaugota. Kaip manote, referendumas pavyks? Tai jeigu mes norime išsaugoti Lietuvos pilietybę, net ne dvigubą, bet išsaugoti Lietuvos pilietybę, turime bent jau visi ateiti ir savo nuomonę pareikšti. Tai yra sėkmės garantas. Būtina ateiti, būtina dalyvauti, būtina išsakyti savo nuomonę. O aš manau, kad labai svarbu mums turėti ir galimybę išsaugoti Lietuvos pilietybę. O tie, kurie lieka tarsi už borto, išvažiavę po 90-ųjų metų arba etninių žemių lietuviai, ar jie neverti pilietybės? Aš nemanau, kad ne vienas lietuvis nelieka už borto ir pilietybės išsaugojimas, turėtos pilietybės, dabar apie tai kalba eina, labai svarbu yra ir daug kas sugebėjo tikrai išvažiuoti arba niekur nemažiau, tiesiog jie gyveno mūsų etninėse, istorinėse žemėse, bent jau šitą žingsnį, jeigu sugebėsim teikti ir įteisinti Lietuvos pilietybės išsaugomo galimybę, tada galėsime žiūrėti ir toliau ir plačiau. Ir dar klausimas apie rinkimus. Dalyvaujate prezidento rinkimuose. Kokie būtų užsienio politikos prioritetai, jeigu laimėtumėte? Aš tiesiog nesu dar kandidatas, kada jo tapsiu, tai bus pristatyta programa, bet viena, ką galiu tikrai pasakyti, tai nėra paslaptis, tada yra nuosekliai 2,5 metų, yra santykis su mūsų artimiausiais kaimynais, jisai bus visiškai kitoks ir turi būti kitoks. Pirmoje lėsiu tais, kurie yra mūsų strateginiai partneriai, tai yra Lenkija, darysiu, nepriklausomai nuo to, kaip bebūtų, kad ši valstybė iš tiesų būtų mūsų prioritetinė ir ekonomikoje, ir saugume, ir infrastruktūrinėse projektuose. Labai ačiū. Kultūros ministras atvažiuoja nebereikalo. Kalbama apie Suvalkų švietimo ir kultūros centrą. Ar matote galimybes ir kokias padėti? Labai tikiuosi, kad centras atsiras šiemet, gavome rimtus pažadus iš Suvalkų miesto mero ir iš kitų valdžios atstovų. Kultūros ministerija be abejo labai prisidėtų prie to centro turinio sukūrimo, prie kultūrinės veiklos skatinimo, prie visų projektų, kurie čia galėtų gimti. Be abejo, jie labai svarbus bendruomenė, labai smagu, kad bendruomenė auga ir plečiasi. Tiesiog tikrai labai noriu sidžiaugtis, kad ji yra gyva, o kita vertus, aišku, Suvalkai galėtų tapti ir traukos centru ir lietuviams iš Lietuvos. Atvažiuoti čia ne tik tai apsipirkti, ne tik turistauti, bet ir kultūriniais tikslais. Tai aš manau, kad tas centras praturtintų ir mūsų kultūrinius ryšius tarp Lietuvos ir Lenkijos. Pamatėte scenoje nemažai jaunimo, vaikučių, ar manote, kad iš jų išaugs kultūros animatoriai ar šiaip žmonės susidomėję? Žinot, kai kultūra jau nuo jaunumės, dar nuo tokio, nuo kūdikystės atsiranda kažkur pasąmonėje, širdyje, lūpose, tai tikrai nebejoju. Nebejoju, kad iš jų bus puikus lietuvaičiai, lietuvaitės, mylintis kultūrą ir, aišku, kūrintis, kūrybingi žmonės, tai svarbiausia. Labai ačiū. Tikimės, kad pažadai neliks pažadais ir susitikinėsime ne vieną kartą ir ne tik Suvalkuose. Viso ko geriausio Lenkijos lietuvių bendruomeniai. Ačiū.